Nacionalinė mokėjimo agentūra pristato rubriką Maža šalis, dideli pasiekimai. 100 sekundžių Lietuvos. Nacionalinė mokėjimo agentūra laukia paraiškų pagal Lietuvos kaimo plėtros 2014-20 metų programos priemonės investicijos į miško plotų plėtrą ir miškų gyvybingumo gerinimą veiklos sritį, investicijos, kuriomis didinamas miškų ekosistemų atsparumas ir aplinkosauginė vertė. Kompleksiniai priemonės tikslai – didinti miškų ekosistemų atsparumą ir aplinkosaugos vertę, skatinti ekosistemų atkūrimą bei priežiūrą ir švelninti klimato kaitą. Siekiant juos įgyvendinti, finansuojama štai tokia kaimo vietovėje vykdoma veikla – pamiškių formavimas, miškuose esančių saugomų natūralių buveinių ar saugomų rūšių buveinių atkūrimas ar būdingos miško struktūros palaikymas, nevietinių medžių rūšių medynų pertvarkymas į vietinių medžių rūšių medynus, jaunolynų ugdymas, vidinės miškotvarkos ir miško želdinimo ir žėlimo projektų kaip savarankiškos investicijos rengimas. Pareiškėjais gali būti tiek privačių, tiek valstybinių miškų valdytojai. Esam Zigmantiškės kaime, Sutkų girininkijos 270 kvartale miške, kur atliktas ugdymo kirtimas. Paraišką pateikti nebuvo labai sunku, bet yra ten tokių specifinių klausimų, kurių galbūt taip iš karto lengvai sakyti neitų, bet manau, kad įsigilinus, pažiūrėjęs, tikrai įmanoma pateikti tą paraišką. Ši priemonė yra svarbi tuo, kad padeda privačių miškų savininkams atlikti ugdymo kirtimus, formuoti gyvybingus medynus, sveikus medynus, kurie prisidėtų prie šilumos kaitos mažinimo. Priemonė tikrai yra gera, tikslinga, reikalinga. Paraiškos pateikimo, sakykim, tie rūpesčiai visi parama pati atverka. Paraiškų rinkimo etapui skirta beveik 1 100 000 eurų. Paraiškos bus renkamos iki rugsėjo vidurio. Daugiau informacijos galite rasti Nacionalinės mokėjimo agentūros ir Žemės ūkio ministerijos interneto svetainėse.